Sveiki, čia 5 minutė, aš Arnas. Laikas eina ir šiandien kalbame su Gabija, Liuka apie jos dainas ir kūrybą. Taip, kaip tau sekas? Man gerai sekasi. Ką galima nuveikti per 5 minutės? Jeigu kalbant apie nuotolinį mokymąsi, tai aš spėdavau apsiversti į kitą lovos pusę tiktais, o dabar spėjau nuėti dar į kitą kabinetą, tai kyla kokybė biškį. O kūrybiškumo prasme kažką sukurti gali manoma, susirasti? Per 5 minučių pertrauką pagrodavau biškį gitarą ir tiek. Kaip pradėjai kurti? Aš nuo pat vaikystės buvau tas vaikas, kur viską lanko, piešimą, ten lipdymą iš molio ir visą kitą. Paskui sugalvojau eiti į muzikos mokyklą. Bet man ten labai blogai sekėsi, mane iš ten norėjo išmesti, aš grojau fortepijonu, aš labai nemėgau fortepijoną, aš protestuodavau, aš nelankydavau. Ir paskui aš tiesiog išėjau iš jo savo norų ir per karantiną 2019 aš pradėjau kurti gitarą, groti ir taip toliau. A, tai čia visai nauja, ar ne? Jo, kokie 2 metai plus minus jau. Prieš praeitą vasarą pirmas buvo mano pasirodymas ant scenos. O kaip tu sugalvoji karantino metu, kad va reik pagrot? Ar... Nes aš susiradau vieną dainą, kuri man labai patiko, jai buvo tik 4 akordai. Aš pradėjau groti ir supratau, kad noriu to daugiau ir daugiau ir paskui pati pradėjau kurti. Bet tai gal ir gitarai kitol negroja, ar ne? Turėjau gitarą, nes muzikos mokykla irgi buvau pasiėmus gitarą groti, bet išėjau tada iš muzikos mokyklos ir taip pačiai gitarą pasidėjau į šoną. Kuri dainas? Kiek esi sukūrusi? Ir, na, rašai ar tik kuri? Rašau šiek tiek savo tekstų, bet to pačiu labai dažnai pasiimu mažiau žinomų poetų eilėraščius. Būtent dainų kiekis, tai turbūt kas 7-8, žodžiu, vienam albumui jau užtektų kažkur. O kaip atrodo tavo kūrybinis procesas? Tai aš atsiverčiu savo eilėraščių knygutę, pasiimu gitarą ir aš taikau eilėraštys kažkokią melodiją, kurią tuo metu sugalvoju. Aš dažniausiai įsirašau, mano visi rašymai atrodo, tai pasiimu telefoną, ausinės, prisijungiu ir įrašinėju. Nieko daugiau, šiaip norėčiau nuvažiuoti į studiją, kažką įsirašyti daugiau, bet pagal kas tik taip. Ir paskui tobulinant, tai ir vėliau įkeliu į SoundCloud arba kur nors kitur. Na, per poezijos vakarą susipažinom su tavo truputėlį kūrybiniu procesu, kad tu ieškai tų eilėraščių, ar ne? Gal apie tai gali daugiau papasakot? Kokia tai knygelė? Mano knygelė vadinasi, jei neklystu, pavasario balsai ar kažkas tokio, tai yra 70 kažkurių metų studentų kūrybos almanachas iš kažkokio vykso konkurso. Aišku, ne visi eilėraštiniai yra tinkami, bet kai kurių tikrai labai labai fainų yra. Taip pat įsirenku savo mėgstamus kaulai. Jo, kaulai yra iš vieno mano mėgstamo poeto. Rimas Burokas labai labai įdomus sąjūdžio laikų poetas ir labai įdomiai kūrė tokią protestavimo muziką ir taip toliau eilėraščius, tai labai man patinka. Žinau, kad savaitgalį dalyvavai konkurse, taip? Taip. Gali papasakot, kaip sekėsi ir kas tai per konkursas? Konkursas vyko Ramygaloje, atminti Saulį Mykolaičiui. Aišku, nieko nelaimėjau, bet labai faina patirtis buvo ir jo, grojau savo dainas. Gal kažkokį įvertinimo ar priejau, kažkas pasakė tau, gal kažką naujos apie save sužinojai? Po paties konkurso prie manęs pradėjo prieidinėti žmonės, sakyti, kad čia labai faina, man labai patiko ir taip toliau. Ir tai yra vienas įdomiausių visos kūrybos ir pristatymo momentų, kada tu gauni ne plojimus, o kai žmonės prie tavęs paskui prieina ir pasako, kad jam labai patiko, jie išdrįsta tai pasakyti ir man labai tada faina būna. Dar apie vardą noriu, Liuka, iš kur atėjo? Atėjo taip, nes man, pavyzdžiui, vardas Liuka yra labai gražus, aš norėjau jį šiek tiek pakeisti, pritaikyti savo, bet to pačiu mano pats mėgstamiausias turbūt bardas yra iš Rusijos vadinama Čiornai Lukič, tai lietuviškai juodasis svogūnas, tai aš tą Lukič savo prisidėjau ir taip suderinau vardą Liuka ir Lukič ir gavus Liuka. Ar tu ir ateitį planuoji sieti su muzika, kažką kurti toliau? Apskritai žinau, kad dar ir drožyboje ar ne daugiau kūrybinių veiklų. Įsitraukusis. Aš darau viską, kas man gaunasi, kas man išeina ir aš stengiuosi kuo daugiau su menais. Tai tiesiog pasiliksiu kaip šoninė tokia hobiai praleidimo laiko ir taip. Bet kažką kito darysi, ar ne, ateitį siejai? Aš apie ateitį dar pakalbėjau. Čia apie, nu. Šiaip noriu būti elektrikė. Tiesiog. Tai grosiu, kažką papildomai darysiu. Dabar planuoju įrašyti albumą kažkur metų bėgį. Sulauksim visi, ar ne? Jo, tikiuosi. Ir mokykloje pristatymas bus. Galbūt. H.
kamera įsikrauna ir laikas mūsų baigės.